Gerai, dar du dalykus reikia surasti perrašinėjimo istorijos. Ne istorijos, ar realybės perrašinėjimai. O, kažkas čia gero. Matau jo blizgą. Apple pick up flare gun. Aš negaliu dargi pasiimti savo. O kas čia? Dude. Nu, aš jau ir taip turiu maksimum. Gerai. Ačiū, player. Medicine. Mes net neturim pump shotgun, tikriausiai. The safe haven't formed by bright light. Oh! Šviesa padeda. Healing. Gerai. Fūros. Čia jau kažkas, manau, man susiję su filmu Joyride. Nes tokios fūros ir tamsa. Jap! Išbandom iš tikrųjų flare gunną. Boom. Kaip skaniai dega jisai. Tu net ne šerifas. Va čia reikia eit, ne? Ai va. Baterijos. Gerai. Dar vienas. Galim pasiimt dabar pistoleto municijos. Kaip mes turim flares? Ne, tu neturim, bet mes turim užtat šitų tikrų flares. Kurias galėsim padegti ir bus fainai labai. Ar tu rimtai, seneli? Tai yra proseneli, ką tu darai čia? Tears itself in two to avoid the hated light. It becomes bigger, but more numerous. Such is the arithmetic of horror. Bidi, ne. O, kiek jūsų čia žudyti reikia? Jų kaip dauginas, kai jo. Nu, aš ir taip sakau. Kiek čia dar senelių visokių bus? Prosenelių. Jo pastebėjau, kaip galiu pasirinkti. Kas čia dar? 9 mm municija, man to prireiks. Kokį velnią laikyt čia lietuve? Nors gal tai ten buvo seifas. Gerai, CD. The man has found the battery, but it is empty. It will need to be recharged. Tak, Emma gal recharging. Taip, mes tiesiog skuvam dabar pas Emma. Emma, man pirmą kartą jas reikia. Džiaukis. Ten matos kokie teiviai skrenda. Einam, pabūsim šviesoj. Ja, bet tada šviesa po truputį tokia išsikrūdinėja. Na, aš bent jau turiu didelį ginklą. Kas čia daros dabar? Jau. Kažkas sako, kad ją kažkas nužudys. Tai buvo greit pakarto baterija. I don't know what's going to happen exactly when I do this. My memory's a little hazy. I don't even know what that means. All I'm saying is you don't want to come anywhere near the oil field, all right? I just think you get out of hand. In the middle of highly flammable materials. Great. I'll do my best to contain it. Just please don't turn out to be some kind of crazy terrorist. Allahu Akbar. Okay, wish me luck. I gotta go now. Wish me luck. Wait a sec, I want to ask you about something first. What did you mean with that memories, little hazy thing? I had a pretty rough time coming. It was like being caught in a tsunami. I blacked out for a while.
It's hard to explain. There's a barrier of sorts that I had to break through. I was lucky to make it here with my wits as intact as they are. So you might have brain damage. You're about to do great things with a magic piece of paper, and you came here from another dimension? No, I'm from New York. Iš kitos dimensijos, ne, aš iš Niujorko. Ai, gerai, restock. Labai gerai. Nes man šito prireiks. Po to aš to iš visai galim pasihealins. Unlock weapon crates. Gerai. SMG. Jo, pasikeičiam tikriausiai. I guess it's about time I went full auto. O, taip. Tik įdomu, koks krišumas buvo šito ginklo. Nieko nėra. Jis sirijas. Tai kai čia automatiškai pasipildo amunicijų, kodėl čia nieko nėra dabar. Tam irgi nieko nėra. Na, iškart pasiėmėm, gal pradėsim nuo didesnio. Gal. Sužvalgom iš tikrųjų. Ai, plau, man reikėjo tenais. Gerai, nu. Bet shotgun. O, taip, čia. Jep, aš atrodysiu labiau amerikietiškai, jeigu būsiu su shotgunu. You can dodge attacks by tapping shift when enemy strike. Aš galiu supratinti tą dalyką, taip galiu. Baikit atsardinėt. Užtenka jum gimdytis, povelniu. Ne, viskas. Stay the fuck away. Viskas. Motherfuckers. Ja, pasiimsim dar amunicijos, nes jau nemažai išnaudoja jas iš tikrųjų. O, čia dar yra. Ir tą paimsim. Revolveris. Ja. Tai dar dabar amerikietiškai atrodo. Kada man tik daug ginklų tiesiog staiga duoda? Clear the oil field of enemies. Well, lengva kalbėti šitam dalykui žmogui, kuris man duoda užduotis, nes tai... Well... Senelį, tėti, broli, kodėl jis čia? A ne, aš tėti dauginas. Boom. Man patinka tas slow motion visas reikalas. Tai taip kietai atrodo. Ar aš bedes? Taip, esu bedes. The wheel was in place, the oil was flowing. Man reikia kažkur įdėti. Aha, šitas buvo in place. The battery was attached, lights was blinking. A va, CD player. Pradėsim nuo šito. O, taip. A va, čia reikia place the valve. Ir...
Ai, reikia, oil is flowing. Ne, jūs juodoja energija, čia tik nafta. Supratau už to deep reikšmę viso reikalo. Kas čia dabar? Laisvės blinking. Place the battery, va. Yes. Oh. Čia buvo geras. Escape of Destruction. Čia buvo žiauriai, žiauriai geras. Šūdas, kaip man bėgt. O, blema, aš negalėjau čia... reikia man kažkur kitur bėgt. Bet čia buvo geras, čia buvo kietai. Tikriausiai ne čia bėgu, ne. Aba, čia gal. Shit. Bandom savo čia bėgti. Ir kaip dabar nei manim pasitikės? Jeigu dabar čia terorizmo aktas įvyko, aš tiesiog nukreipiau palydovą, kad susprogdintų naftos šitą pumpavimo platformą mini. Kažkas tokio. Dabar Ema tokia. O, o tu gal nori? Wait, kas čia vyksta? Jis užlipo ant tenais, lol. Pasikrano vėl visko. Destroy the taken. Gal aš bandom revolverį iš tikrųjų. O. Fuck. Fuck off. Ne. You suck at big guys. Ah ha ha ha. Kalėdų senelis. Just happen to have the keys, huh? Fine. I'll take a look, stay here. Like hell. I'm getting out of here as soon as you leave so I could close up this place and go home. Emma, you really want to stay here in the light. Yeah, thanks for the advice, but I'm not sticking around. Just go already, okay? Jinai nekviečia tavęs į pasimatymą. I guess. Thanks for the help. Were those the... what do you call them? The Taken? What are they? Complicated. Short version, the darkness can take people over. That's why I had to destroy the oil derrick. Otherwise, they would have overrun the place. Oh, I didn't think you'd actually do it. I mean, I didn't think it'd work. That's crazy. Ne, tai bela kaip crazy, ne, nes ta prasme, palydovas nukrito, tu pats visą palydovą į žemės be jokio centro. Let me just try one more time at the risk of sounding like a broken record. It's bad out there. I don't want you hurt. You should stay put.
while you turn this place into an inferno, run around shooting things up and play some kind of weird games with your psycho evil twin. Don't get me wrong, you're nice for a weirdo. I'm impressed as hell by all of this, but enough is enough. I seriously just want to get out of here, okay? Okay. Bet aš nenoriu, kad neišėjusim. Pažiūrėkite, tas subinė. Na, gerai, manau, čia ir pabaigsiu šį epizodą. Ačiū visiems, kad žiūrėjote. Jeigu jums patiko, paspauskit like ir laukite kitų video. Iki.